Sveiki, mėlyjeji, kitaip TV komanda. Šiandien pristato jums premjerą savaitgalinę laidą, kuri vadinsis Kontrolinis šūvis. Joje bus pateikta žiauriai asmeninė, stipriai subjektyvi nuomonė apie vieną ar kelis įvykius, apie vieną ar kelis žmones, apie herojus, apie skandalus. Tai ir dar kartą noriu pabrėžti, subjektyvi ir asmeninė nuomonė. Pašnekėsime apie įvykius dviese su mano draugu ir kolega Valdu Vasiliausku. Sveikas, Valdai, sveiki, mėlėjai žiūrovai. Taigi, tokia debiutinė mūsų laida, tikiuosi įsivažiuosime, kaip girdėjai, asmeninį ir subjektyvi nuomonė. Kam kontrolinis šūvis, tarkim, šią savaitę? Aš galvoju visgi, kad dviem dalykams – susisiekimo ministras ir didysis STT paveikslas. Kaip tu galvoji, nes tokio daikto, kai aš pamačiau žiniasklaidoje, kas buvo pateikta prezidentūroje dėl tų darbuotojų ir giminių... Tiesiog Žalgirio mūšis. Žalgirio mūšis. Iš tikrųjų, reiškia, Vytautas atsitraukė, jo gaila meldžiasi ten tas, reiškia, didysis ordino magistras. Smolensko pulkai puola ir nebeįsivaizduoju, kas prie kovo. Man tai jeigu aš įsivaizduoju Grybauskaitę, štai tokio pavyzdžio paveiksliukais vadovavosi, kada nuiminėjo galvas ar Gedvilui, ar tiem 5-9 viceministrams, tai man darosi kraupu. Tai pirmiausia, pradėkime nuo to, kas prieš porą mėnesių buvo girdėjęs apie Jaroslavą Narkevičių. Na, tik Seimo nariai, galbūt Lenkų rinkimų akcijos žmonės, tačiau šiaip plačiai visuomeniai jis buvo nežinomas, nors buvo praėjusią kadenciją, jis net Seimo pirmininko pavaduotų. Ne, aš porą kartų žinėjau, kai jis nešnekėjo kažką toks. Bet pakankamai pilkas ir nuobodus politikas, kurių yra Lietuvoje labai daug yra. Ir staiga jis tapo, žodžiu, pažįsta dabar jį nuo Šalčininkų pakraščių iki Nidos. Dubajaus. Dar Dubajaus. Dubajaus, taip pat. Ir kas jį išgarsino? Aišku, išgarsino pirmiausia mūsų spec tarnybos, politikai ir žiniasklaida. Ir viso šito, taip sakant, yra kulminacija, tai būtent garsioji pažyma, apie kurią tu minėjai. Nes rasti 20 Lenkų, kuriuos jis neva įdarbino visam transporto susiekimo sektoriuje, tai galėčiau palyginti, kad, pavyzdžiui, tokia buvusi Grybauskaitės patarėja Rūta Kačkutė, kuri baigus jai kadenciją tapo Lietuvos nacionalinio muziejus direktorė. Jį vien muziejuje įdarbino tokių pat 15 panelių, kurios niekad nebuvo muziejai buvęs iki to. Ir nieko ir tylu. Ne, taip bet palyginkime. O vien Lietuvos geležinkeliuose yra per 5000 darbuotojų. Nekalbant apie kelių direkciją, paštą ir su kitur. Ir surasti 20 Lenkų tokioj masėj žmonių, tai kiek reikėjo tarnybai dirbti, kad tai buvo surasti tas pas kaip adata šieno kupitoje. Ir vis dėlto surado. Taip, surado. Man tai daug, aš įsivaizduoju vėl tai, kad didžiausias titaniškas darbas, Heraklio vertas darbas, tai buvo subraižyti, surasti jų 8 eilės promočiutės tetos vaikaitį, 4 eilės pusėserę, kurių dar 8 eilės vaikaičiai yra Lenkų rinkimų akcijos nariais. Taip. Štai va, čia buvo titaninis, tai, titano darbas. Dar turėjo prisijungti ir archeologai, ir turėjo iš kapų iškasti, taip sakant, giminių matyt buvo. Aš supratau, tačiau, bet tai čia graudu. Tačiau iš tikrųjų, tai taip, kai jau taip pažiūrė atidžiau, tada galim, tai buvo labai, prezidentūra padarė labai gerą darbą visuomeniai. Nes pirmas tik šitą slaptą pažymą atskleidė. Nes iki tol įsivaizduojat, kiek buvo slaptų pažymų Grybauskaitės dešimtmetį, kurios lemdavo žmonių likimus, karjeras, jų šeimų likimus ir galvodavo, kasgi ten prirašyta tose. Ir jų niekas gyvas, kol dar gyvas, niekas nebuvo matęs. Ir staiga dabar mes pamatėme ir net pamatėme
paveikslą tą Žalgirio mūšio, kur nubražyta savo akimis ir koks ten lygis yra. Man net įdomiausia, kad vienoje, reiškia, mainstreaminėje žiniasklaidos priemonėje, ten jau kurios lojalumu kuri maitinasi iš... Taip, maitinasi iš tų visų Roko Masiulio ministerijų ir spestanybų, neįtars jų lojalumu esantiesiams valdantiesiams. Net ir ten su pašaipa ir patyčia buvo priimta ta, reiškia, nežinau, ar neišslaptinta, ar ne viešai nutekėjus ta pažyma. Prezidentas turi tokią teisę. Parodyti ją. Tai tada aš nebesuprantu, ko verti prezidento padarėjai, jeigu jie tokią špargalkę jam leido išviešinti. Ne, bet svarbiausia, kai jeigu taip pažiūrėjai turinį, tai kas ten įdarbinta, tai yra vairuotojai, paštininkės, o svarbiausia, kur? Tai suodot, pavyzdžiui, Šalčininkuose, tai ras ten paštininkę darbuotoje, na, tarkime, nelenkų kilmės. Tai, ką reikėjo Narkevičiui vežti iš Vilniaus paštininkės lietuvės į Šalčininkus, tai iš Šalčininkų rajonas. Tačiau, iš tikrųjų, tai yra, tokiam buvo net, šitas visas juokas baigėsi tokiam, galėjo baigtis tokiam rimtom pasiekmėm. Juk vėl atgyjo tokios užmirštos kalbos apie diskriminacija tautinių nacionalinių pagrindų, kur yra jau senai mes užmiršė, jau prieš, tai buvo prieš 100 metų tas dalykas, ir čia yra kur nors Balkanuose, artimuose rytuose, bet dabar vėl staiga atgyjo tokie niekai Lietuvoje. Bet aš dabar įsivaizduoju, tarkim, kaip turi jaustis Vydas Gedvilas? Kaip jisai jaučiasi žmogus? Kaip jaučiasi Živilė Pinskuvienė? Tai net, bet yra irgi numirusių žmonių. Taip, kaip amžinatilsi Vytautas Galvonas, viceministras, paskui tas vidaus reikalų viceministras, Jocevičius, jo širdies smūgis. Tai tarkim, tie du mato dangui šitokią špargalkės ir pavyzdžiui, o gyvieji Gedvilas Pinskuvienė, jeigu jie lygiai tą patį mato ir galvoja, tai po Velnių, jeigu tokio pačio lygio pažymos buvo duotos Grybauskaitė ir su rimtu veidu buvom mum aiškinama ir visai Lietuvai, kad yra žiauri informacija. Ir žiūrėkit, kaip... Ir tai ką dabar daryti jiems? Tai kas atsiprašy žmonių? Tai ne, bet tai žiūrėkit, yra vis dėlto prezidentą, tai būtiškai šnekat, pakišo patarėjai. Net žinomas tas patarėjas, kuris yra buvo... Roko Masiulio komandai dešinio, dirbo. Buvo dešinio ranka, kuris vykdydavo užduotis, tai buvo Kuliešius. Jisai atsakingas už šitą darbą su slaptosiom informacijom ir jūs yra specialistas padaryti bylą iš nieko. Tai tada kaltas. Bet Nausėda kaltas. Kodėl jisai nefiltravo gydytoje buvo nusispjauti, jam jisai teisingai padarė? Ne, tai jis pakankamai yra vis dėlto vienas žmogus negali visko priepti ir čia, jeigu tai garantuoja spes tarnybos, jisai tikėjosi mūsų prezidentas, kad tai dirba profesionalai. O pasirodo, kad yra, kai mes sakom, chaltūršikai. Bet toliau žiūrėkit. Vėlgi to nesibaigė, o dabar vakar ar užvakar tai vyriausiai tarnybės etikos komisija. Jo, pažeidė įstatymus. Pasakė, kad pažeidė įstatymus. Dėl konkreto. Ir kas čia vis dėlto yra, žiūrėkit. Čia yra peržengta linija raudonoji tarp tos liumpiniškos arba Bulgakovo švonderiškos kultūros ir vakarų kultūros. Nes kasgi yra pietus? Normaliai visuomeniai, civilizuota visuomeniai. Pietus tai nėra tik tai, pažiūrėjau, skrandžio prikimšimas už tam tikrą kainą, kaip, tarkime, atvarai automobilį į degalinę, užsipilį... etiketo ir procedūrinis dalykas. Ne, tai pirmiausia, nuo Platono puotos, tai yra pirmiausia bendravimo ir apsikeitimo. O šiuolaikiniai visuomeniai tai yra verslo pietus, kur yra aptarinėjami reikalai, yra skiriamos specialios lėšos, numatytos, viskas yra teisėta visur. O pas mus, kadangi vis dėlto reikėjo žudbūt ką nors rasti, tai rado kotletą po stalu. Ir jį, taip sakant, atnešė net į vyriausią tarnybinės etikos komisiją. Ir tai, iš kur tai, mergaitėm ir berniukam tiek drąsos, kad jie pasakė, kad jisai pažeidė įstatymą? Tai žiūrėkit, tai, pavyzdžiui, spes tarnybų darbuotojai gal jie yra iš prasto socialinio sluoksnio, gal neįsilavinimą, neturi reikiamo įsilavinimo, bet vyriausios tarnybinės etikos komisijos nariai turi būti, mūsų elitas turi būti aukščiausios kultūros žmonės. Ir staiga jie nusmuko iki Bulgakovo švonderių. Jie vykdo politinį užsakymą ir tada net
ieško kotletų po stalu. Bet kodėl? Bet tarkim, vėlgi buvo praėjusi informacija žiniasklaidoje apie netgi keletą panašių skaidriojo Roko Masiulio pietų ar vakarienių su tam tikromis institucijomis. Jinai prakabojo viešoje erdvėje labai mažai, bet buvo. Tai reiškia, tai yra normalu. Tai normalu yra normalu. Ką ministras dabar vežiosis po 50 eurų susitikęs tai, su tam tikrais žmonėmis ir mokės už savo pietus? Nesąmonės. Tai pagaliau yra rengiami maldos pusryčiai, tai ką tada atėjus persižiūrėti, jūs reikia dar sumokėti už arba tą arbatą. Arba nevaikščioti, kad niekas nieko nesužinotų. Ne, bet čia svarbiausia yra tai, kad tie pietus garsieji tiek Minske, tiek Abu Dabyje, taigi ne vienas ministras sėdėjo. Sėdėjo kiti įmonių direktoriai, buvo ten virš apie 12 ar 20 žmonių, tai kodėl jis vienas ministras išskirtas? Taip, maldai. O tie kiti 12 mokėjo ar nemokėjo? Ne, nu, tai mokėjo organizacija, bet aš sakau, taip, bet tai kodėl? Aš kalbu apie tai, kad ten tarkim sėdėjo, nesėdėjo, bet precedentas. Na, lygiai taip pat ir aš prisimenu, kažkoks buvęs ministras, ar tik ne Gintaras Frumanavičius yra pasakęs, kad ir jisai pietaudavo ir apmokėdavo pavaldžios institucijos. Tai to pačio Roko Masiulio, bet sakau, ta informacija prakabuoja nu, labai labai neilgai, kad tik neduok dieve jiems neužmestų kažkokio šešėlio. Ir aš galvoju, kad šitas puolimas prieš Narkevičių pasikartokim 10 kartą, mano ir tikriausiai tavo sutiksi tavo nuomonė yra tam, kad dar pusę metų išlaikyti Roko Masiulio voratinklį. Nuo 16 metų. Iki rinkimų. Taip. Nes rinkimai yra rinkimas reikia pinigų ir tada žut būt, jie visi, taip pirmiausia, kas yra automobilių kelių direkcija, valstybinis uostas, jūrų ir Lietuvos geležinkeliai. Apie energetiką, ten mes jau valstybėje mes jau nieko nepadarysim, čia padarys tik kita atėjusi politinė dauguma ir prokuratūra. Aš labai abejoju, ar padarys ta kita dauguma ir prokuratūra. Prokuratūra dėl laivo nuo paties kreipimosi dabar 5 metai nieko nepadarė. Taigi prokuratūra, žinome, kieno jinai paskirta generalinis prokuroras ir kam jisai dirba. Taip, tai čia vienas dalykas. Antras dalykas. 16 metais pats Skvernelis pasiskyrė Roką Masiulį ir jisai viską iš energetikos ministerijos susitopė tenai. Ne pats pasiskyrė, buvo, taip sakant, yra paskirtas, taip sakant, nuleistas, žodžiu, kaip. Tai gerai, ir štai va, 4 metus jisai labai visi tą nepotizmą kentė, matė, turėjo. Taigi, aišku, tai. Ne, nu, karba. Taigi, Narkevičius kenčia ne už kotletą, jisai kenčia už Roką Masiulį, už tai, kad Skvernelis Roką Masiulį pavarė šunims šieko pjauti. Už tai negali dabar atleisti. Kadangi, taip, na ir pajudino paštą, tikriausiai koks nors galimai vystytojas tambusis negavo pastatų. Tai ne, paštas yra smulkmenas. Geležinkeliai. Svarbiausia yra geležinkeliai visi pinigai. Ir iš tikrųjų, kas čia valstybei, va, šita visa istorija, kuo yra padaryta didžiausia žala? Žala didžiausia padaryta ne prezidentui, kuris vis dėlto buvo apsijokę išėjęs su ta pažymą, su ta pažymą, bet ką čia padarysi? Bet didžiausia vis dėlto žala padaryta etikai, mūsų valstybės tarnybiniai etikai, kad vis dėlto parodė, kad net etiką galima paaukoti tam visam kotletui po stalu. Čia yra baisiausia. Ir dabar, ar tu tada galvoji, kad žmonės tai supras? Žmonės jau dabar sunkiai atsirenka, jie nebesuvokia. Nes, pavyzdžiui, juk iki tol nieko nebuvo. Kad tuos pačius kotletus galbūt net didesnėjim porcijom ėdė visi kiti. Taip, žinoma, taip sakant, yra, bet tai užtat, vadinasi, etiką irgi galima vartyti kaip kotletą. Vieną pusę, kitą pusę. Taip, todėl mes kontroliniam šūviui sakom, kad ne Narkevičius, bet ne kotletas čia esmė yra. Žinoma, taip sakant. Ir Karbauskis pasakė, kad kitą savaitę paviešins 100 Masiulio įdarbintų asmenų. Nors aš galvoju, kad ten užgrobtos yra visos pavaldžios, tiek susisiekimo, tiek energetikos taip, ministerijos įmonės. Tai aišku, visą tą gauja su Masiulio vaikščiai vieną, taip sakant, kur, kaip žiūrkės ateidavo, sugraužė viską grobį, na, eina į kitą įmonė. Vėl sugraužė ir toliau keliauja, taip sakėt. Taigi, ši schema labai yra žinoma. Juk mes nesergam skleroze. 15 metais, 16 metų pavasarį, prieš pat rinkimus, aš prisimenu garsų iššūkį. Panaikins energetikos ministerija. Taip. Ir nepanaikino. Tai tada kokia įtaka tų kitų
Ne, tai yra, yra tie patys. Kad jie neleido panaikinti. Tai, taigi, jeigu tai pažiūrėsi personalinę sudėtį, tai visi tie, kurie dalyvavo, tada buvo, kiti buvo tik departamentų direktorėliai, ten direktoriai buvo, jie visi dalyvavo prie Independence projektą, kartu su Sekmoku, taip sakant, ordininku. Ir tai vieni gavo, Masiulis ir Sekmokas gavo iš Grybauskaitės ordinus, o kiti va, dabar gavo postus už tai portfelius, kurie tą projektą vystė. Tai va, bet... Tai ne, negi nėra jėgos, kuri galėtų pajudinti, sutvarkyti, nes aš netikiu, kad Narkevičius... Šiuo metu... Per pusę metų jis nieko nepadarys. Šiuo metu, ne, tai nereikia kurti utopinių planų. Šiuo metu matyti tokios jėgos ir nėra, bet jinai gali būti po rinkimų kitų. Už tai ir bijomasi, kad ta jėga neatsirastų. Bet gal galima mūsų laidoje ir vienu pozityviu dalyku pasidžiaugti? Na, pasidžiaukim, nematau. Pozityvus dalykas yra įvyko šią savaitę, tai, kad Vilniaus universiteto, mūsų seniausio Lietuvos ir Rytų Europos universiteto rektoriumi, išrinktas Vilniaus universiteto istorijos, mano gimtojo fakulteto dekanas Rimvydas Petrauskas. Labai smagu, kad tai išrinktas yra humanitaras, pirmiausia, kuris galbūt pratęs Vilniaus universiteto pirmojo rektoriaus didžiojo humanisto Petro Skargos tradiciją ir saugos tą būtent humanistinę Vilniaus universiteto dvasę. Ir tam fakultete, iš kurio, kuriam tuo metu žurnalistika priklausė katedra istorijos fakultetui. Geroji dvasia buvo Albinas... Januška. Ne. Albinas Kentra. Žmogus taip vaikščiavo su kamera tais laikais ir buvo kaip geroji dvasia. Ten niekas nežinojo mes, kad jis yra rezistentas, partizanas ir toliau. Ir jisai laimėjo, gavo, buvo apdovanotas laisvės premiją. Ir dabar kilo didžiulis yra triukšmas, kad valdžia viena ranka duoda premiją, o kita ranka atima. Tai atima iš gerbiamo Albino, jo įkurtos miško brolių draugijos patalpas, kurias jisai pas įsirengė. Ir valdžia, čia Šimašius, nes tikriausiai Vilniuje yra. Ne, vyriausybė. Čia vyriausybė atima. Vyriausybė iškeldina iš tų patalpų. Ir kur čia paklausėt kontrolinis šūvis? Nes dabar vėl visi akmenys skrieja į Skvernelio pusę, į valdančios daugumos. Mm. Bet pasirodo, kad šitą mūsų rezistencijos herojų, laisvės premijos laureatą, 2012 metų Liepos mėnesį atėmė šitas patalpas Andriaus Kubiliaus vyriausybė. Konservatoriai, didieji patriotai už miško brolius. Tie, kurie dabar rėkia ir, žodžiu, kad atiduokit, ką jūs darot, neiškeldinkit miško brolių iš patalpų, kam jūs skriaudžiat laisvės premijos laureatą. Tie tada savo kadencijos pabaigoj perdavė šitas patalpas turto fondui, taip sakant. Andrius Kubilius. Aš tokį didesnį sąmokslą. Aš tokiu atveju manau, kad net vieno kontrolinio šūvio negana šiuo atveju. Automato pliūpsnio reikia. Aš manau, o tuo metu mūsų Seimo pirmininkas, ne mūsų, savo Seimo, savo paties pirmininkas, kuris yra Seime, nuvažiavęs į Izraelį, užsidėjęs tą juodą kepurėlę, skaito kalbą. Sako kalbą. Kai tuo metu visa Amerika pasakė, kad Izraelis iškeitė Ameriką į sąjungą su Rusija. Nemačiau nei vieno užsienio valstybės svečio, kuris atvažiuotų ir mūsų Seime būtinai privalomai užsidėtų mūsų tautinį kostiumą. Arba bent jau juostą ir kalbėtų kalbą. Čia irgi nebe. Tai kontrolinis šūvis tam pirmininkui. Ko jis ten lėkia, ko jis kaupiasi. Mes kažkokie tai neturim iš viso savigarbos. Jo pozityvi naujiena valdai žmonėms, žinai, kokia yra? Kad žiemos nėra, kad dar sąskaitos nepjauna. Nes jeigu dar ir sąskaitos pjautų,
tai būtų tas kotletas, tas etikos praradimas visiškai visiems žmonėms, atsiprašau, nusispjaut nuo 9 aukšto. Tai tas kotletas, tai jis, pagrindinis. Jis yra toks didelis. Toks didelis kotletas. Ir toks brangus, su tokiu brangiu įdaru. Kuris užstoja visą korupciją, milžinišką korupcijos kalnus. Per kotletą mes nematome didžiosios korupcijos, kuri vyksta jau beveik 30 metų. Aš pasakysiu laidai baigiantis vieną, kad mes nematom korupcijos, Valdai. Tokių kotletų yra milijonai. Mums jos nerodo. Ir jeigu tik tai mes pradedame praregėti, mums iškepa naują kotletą. Naują befstrogeną papilą, guliašą, bet ką. Kad mes nematytumėm nei to, nei to, nei to. Jiems kraujas iš nosies, mes dar kalbėsim kiekvieną savaitgalį apie tai, mes jums pasakosim. Jiem reikia išsilaikyti iki spalio 12 dienos. Stebuklas neįvyks. Kolchoznikai nebepaims. Jie laukia sugrįžimo. Laukia. Taip. Ir skanaus kotleto. Iki kitos savaitės.